Sveiki, štai šį medinį žmogelį tikriausiai puikiai pažįsta ne vienas šiaulietis. Jis pačiame miesto centre kviečia užsukti pasisvečiuoti Jonio pastogę. Čia ir mes užsukome šį kartą, ne tik paklausyti Jonio dainų, tačiau ir pabendrauti. Apie tai, koks Jonis yra šiandien, bei tai, koks jis buvo prieš 30 metų. Mat būtent tokį jubiliejų ansamblis atšventė visai neseniai. Lankoj pražydo dobilai, griežilės skardena neramiai. Kartoja šienpjovėms lyg ryto, kad pirmo šieno nesulytų, kad neišlytų į žiedų pirmų rasų ir spindulių. Jų šienui žiemą šitaip reikia, tada saldus bus pienas vaikui. Ant tėvo dalgio ašmenų aušra žiūrėdavo meno, galambent lyg varpai skambėjo, gandrai į pradalgę lydėjo. Ant tėvo dalgio ašmenų visiems mums buvo čia drąsų, ir viskas buvo mus visų. Medžius suvalinome mes broliais, o kalnelius kapai senolių. Jau suplyšo šiaudinės kepurės, pintos lyžo sudilo seniai. Padainuosi man šieno sugulę, su tavim būtinai, būtinai. Jau suplyšo šiaudinės kepurės, pintos lyžos sudilo seniai. Padainuosi man šieno sugulę, su tavim būtinai, būtinai. Iš namų varo tyla kaštonai ir sudegina rytą. Na, iš tikrųjų, prieš 30-mečius Jonis, aišku, buvo tada jauni, dabar šiek tiek pagyvenę esam. Tai va tokios, tada būdavo ta nauja muzika, tai yra lietuviška country. Bet jo tiesiog pat praktiškai liko. Ir ne tik, sakykim, sudėtinėm tie didumą žmonių mūsų yra senbuviai, sakykim. Bet ir ta muzika, jeigu paklausysis mūsų paskutinį tą albumą, tokį solinį albumą, kas dogadynė, tai stilius ne toks pat. Ir žodžiu, dainos apie praktiškai tą patį, tarp kaimo ir miesto. Nu, jis šiandien yra stipriai subrendęs, jau per tiek metų. O kokį mačiau anksčiau? Nu, aš jau irgi stiprų ansamblį pakliuvau, nors aš jau atėjau gruoti prieš daug metų, gal prieš 23 metus, nuo 21 metų. Jau buvo stipri komanda, jau buvo Edmundas, brolio visi tie trijoniai, gan stipri komanda. Nu ir kaip sakant, tobulėjom vis tiek kažkiek, tai aš manau, nu čia ne mums spręsti. Bet aš taip jaučiu, kad bent jau aš tai tikrai jaučiu, kad viskas į priekį. Moksiai dabar nesiskundžiamės, per metus padarom apie 100 koncertų visokių pagrojimų, tai matyt, jau žaugau kartos. Prisimenamus, ateina seneliai, atsiveda savo anūkus. Va čia toks Jonis, matot senutį. Ant tėvo dalgio ašmenų aušra žiūrėdavau. Mes stengiamės kiekvienais metais, bent pradžiui, kiekvienais metais išleisti albumą. Tai buvo, kadangi ansamblį yra kuriančių žmonių nemažai, gal 4 žmonės, tai ir tie mūsų albumai, sakykime, nebūdavo tokie nuobodus, kadangi kiekvienas kitaip šiek tiek kūrė. Na, aš tiesiog sudėjau visą krūvą tokių albumų, per kuriuos išleidant, iš viso ansamblis Jonis dabar iki šiol išleidęs 22 albumus. CD, MC, vat anksčiau nebūdavo CD ir 2 video. Tai per tiek metų, kaip jau yra, visokio dalykų. Aišku, dabar tie visi dalykai galbūt
išeina iš mados, tiesi ir taip toliau, tai yra kaip gera vizitinė kortelė. Bet, bet tai yra archyviniai dalykai. Tai yra tikrai, gal kas atras kada nors, kur nors sakys, o, kas čia tokia gera muzika gruoja. Tai aš manau, kai tai yra mūsų, na, kaip čia pasakyti, viską, ką mes padarėm per tos metus. Va šitą kasetį, ansamblis Jonis kažkada leisdavo, būdavo galima įsirašyti tik tais Vilniaus plokštelio įrašo studijoje, tai plokštelės būdavo tokios. Bet jau mes žinojom, kad yra Rygoje leidžiamos jau tokios kasetės, tie dalykai, Lietuvoje dar nieko nebuvo. Tai vat mes, kai išleidom šitą albumą, mes nupirkom visą partiją, 20 tūkstančių, man atrodo, tada buvo, ir išleidom va, šitokią kasetę ir jeigu leisdavos, čia aš galiu pasakyti vieną dalyką, kad tris kartus paklausai jau pradeda cypti jinai. Bet tai, tais laikais tiek modernu būdavo, žodžiu, mes irgi prisivežėm tų kasečių, nieks Lietuvoje tų dalykų nedarydavo. Dar netgi turguose nepradėvinėdavo tų dalykų. Tai vat mes po koncerto mes tiesiog pasakydom, kad turim tokią kasetę, bet jau tie magnetofoną kažkiek tai buvo. Tai tiesiog pardavinai po koncerto būdavo žiaurus. Tai vat ir pirkdavo labai žmonės. Dabar perka, aš galiu pasakyti, po koncerto perka tie, kurie labiau archyvuoja. Jie nori turėti jo su parašu, jie nori ten pasidėti kažkur tai vat originalą. Ta tikra, ne iš kompiuterio ištraukta kažkokia muzika. Tolei, tolei, trumpa vasara jau tolei, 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 vasara jau tolei, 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 šilta vasara jau tolei, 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 vaikystė jau tolei. Jūs sakėt, kad esat tarp miesto ir kaimo tą muziką, ar ne? Tai kam jis skirta, ar po tų kelių dešimtmečių galit atsakyti? Miesto žmogui ar kaimo žmogui? Tikriausiai daugiau yra skirta tiems, kurie kažkada gyveno kaime ir atvažiavo gyventi didmiščius. Tai yra daug tokių, iš tikrųjų ta karta, mūsų karta, tai buvo melioracijos įvairiausios, tiesiog kaimus nušluodavo, gyvenvietę suvarydavo, na, žmonės įsikėlė miestus. Ir galbūt, na, mieste žmonėms atrodo, kad tai yra žymiai geresnis gyvenimas, linksmesnis, dar kažkoks tai. Fabrikuose dirbdavo ir panašiai. Na, panašiai istorija yra į mūsų. Mes su brolės, kai pradėjom groti, tai tiesiog atvažiavom, baigėm vidurinę mokyklą Žemaitijoje, Šilalėje. Ir vieni kažkur mokės dar aukštesniuose mokyklose. Tai Šiaulius suvažiavomės dėl to, kad mes galėtumėm kartu groti. Nu, žinoma, tie tekstai, tos dainos, visada nostalgija yra tam kaime, iš kurio išvažiavai. Ir daikščiol yra, tai vat grįžtam į tą kaimą ir tik turim laisvą dieną, jau su anūkais grįžtam, tai iš tikrųjų tas toks, ta vienybė, sakykim, tokia kartu yra tarp kaimo ir miesto. Ir kartu, aišku, tas jau miestas mes pripratom, man Šiauliai labai patinka, bet kartais norės ištrūkti tą kaimą, iš kurio išvažiavo kažkada. Kaip man tokį jausmą patiria kiekvienas tikras lietuvis? Aš manau, kad taip. Yra netgi tokių žmonių, kurie yra gimę mieste, bet dabar kelia. O dabar kiti laikai, jie kelias atgal, važiuoja į kaimus. Juos traukia tą gamtą, tas paprastumas, tas nuoširdumas. Nes galbūt tas miesto triukšmas, visi tie dalykai, nu, šiek tiek vargina. Ir noris širdžiai kažko tai kitko. Siauras kelias per laukus, radai senus namus, ten kur žvaigždės, kur dangus, vėla kvepintis medus, kur sėdėjome vaikai, kaip galingi milžinai, vaikas svajonės pasėjo, bet ar pažadus tesėjo. Baltas, baltas kelias į namus, baltas, baltas verkintis dangus, baltas sodas prie namų tuščių. Nežinau kodėl, bet man širdį graudu.
tokia įspūdingesnė kelionė buvo 92 metais, tai yra, kada mus Amerikos lietuvių pakvietė. Du mėnesius ten viešėjom, žodžiu, tiesiog savaitgaliais koncertavom įvairiuose bendruomenėse, buvo gal 13 koncertų. Ir tikrai mus priėmė kaip labai nuoširdžiai, nes galbūt jiems tos dainos irgi įstrigo mūsų. Nes tuo metu ir daug važiuodavo tų lietuvių, bet Amerikos lietuvių tikrai mus, jeigu taip jau, sakėjim, kur toliau mes nuvykom, priėmė labiausiai, nuoširdžiausiai. Aišku, įstrigo mums ir įstringa įvairiausi festivalis. Sakykim, Lenkijoje esam buvę tokiam festivalį, tai yra folk festivalis, Tošekas miestelis, kur matėm Rodovič kartu gruoja vienoje scenoje basa dainavo. Tai vat irgi festivalis labai daug gali pasisemti, sutinki bendraminčių, įvairiausių muzikantų. O Lietuva tai yra, nu, kaip sakau, Lietuvoje tai yra mėliausi koncertai tada, kai tie kaimo žmonės paprastai ateina. Pagrindinės kelionės vis tiek mūsų yra Lietuvoje. Jeigu buvo tų kelionių, tai yra buvo tų kelionių, bet jos vis tiek tokios, kaip pasakyti, epizodinės. Ten, ar Suomija, ar Kanada, ar Vokietija, ar dar kažkas. Vis tiek pagrindinis veiksmas Lietuvoje buvo. Būdavo tie turai, gal dabar, va, jeigu tai prakračius, tai kada tie koncertiniai turai vadinami anksčiau. Išvažiuosi ten, sakykime, savaitėj, 10 dienų. Grįši namo, pasisveikinsiu su vaikais, paglostysi galvas, pinigėlių padedi ir vėl išvažiuoju. Tai tokios labai ilgas būdavo tie turai, tokie ilgi. Dabar, jeigu tokie turai būtų, jau čia, kaip sakant, jau būtų širdžiai nebepakeliama. Aš galiu sakyti, dabar paskutiniai mūsų koncertai, kur buvo šią žiemą Kelmės rajone, dabar neatsiminsiu miestelio pavadinimu, tai yra paprasta kaimo salytė, po nedidelės rekonstrukcijos žmonės sėdi nuo močiučių iki laksančių vaikučių ir tokie nuoširdus koncertai yra. Kai žmogus buvo šalia, čia yra pirmoje eilėje, tiesiog galsuoja tau. Tai čia tokie nuoširdžiausi koncertai yra. Didžiausi nuotykiai su manim čia ir vyksta, nes aš toks, nu, man nesiseka labai visur. Visus prajuokinu, tai vat, buvo toks nuotykis, kai tokioj senoj kultūros namuose, tokiose senose netrestoruotose gruojam, ir ėjau su kontrabosu gale ir įlūžau. Nu, šiek tiek, aišku, sunkesnis buvau, gal kokiais 25 kilogramais negu dabar, ir su visu to kontrabosu iki kelių taip, ir šmaukštelėjau. Nu, visiems joko, aišku, daug buvo. Man nelabai, bet nieko, nereikėjo, nieko, viskas gerai baigėsi. Jeigu tai pamaščius, tai mūsų iš vis karta ir tuo labiau tuo laikmečiu gyvavęs ir gyvuojantis Jonis praėjo, aš sakyčiau, daug įdomių laikotarpių. Ir Tarybų Sąjungos pabaiga, sovietų, kaip dabar vadinama. Ir tas didžiulis džiaugsmas atkūrimo Lietuvos. Ir neslėpsiu sunkmečiai. Kartu su visa tauta. Kodėl tai kalbu? Kalbės paprastai. Buvo taip, kad mes gyventom geriausiais viešbučiuose kelionės metu. 5, 6, 8 koncertai. Tiesiog maldavimai, kad būtų papildomi kėdės sustatytos. Net dienos metu vietoj 2, 3, 4 koncertai. Po to labai staigiai 93-ieji kultūros namai nešildomi, šalti, viešbučiai taipogi. Mėgodavom scenose, atsibundi šalia sniegas, kaip buvo snieginiai batukai ten kažkur padėti toliau, kad kvapo to nebūtų. Nu šiaip, čia joko, tarp kitko. Tai nuo jų sniegas nenutirpės, o tokie kontrastai įdomus kelionės. Kas man labiausiai įsimintų? Bet mes rankų nenuleidom, po truputėlį žingsniuojam. Stabiliai. Bet tikriausiai Žemaitija. Čia kaip miestelis? Jo, kaip miestelis, visa Žemaitija iš tikrųjų mus labai puikiai priima, nes ansamblis Jonis labai daug dainuoja dainų žemaitiškais tekstais.
Bet šiaip labai yra, marijampoliečiai labai puikus klausytojai yra. Galiu pasakyti, kad mes ir Alytus, mes kažkada, mūsų patys pirmieji tokie rimtesni koncertai ir buvo Marijampolė, Alytus, tai jie galbūt dėl to, kad Alytui ten Simas Babravičius, kažkas panašaus tą muziką, jo būdavo, tai jie labai jau primdavo. Miesteliuose, rajonuose yra dar mums ir smagiau groti, koncertuoti, nes ten vis tiek yra neišlepę tokie, kaip sakykime, jeigu didmiščios, jie ten visko matė, viską kažkaip taip. O tie miestelėje, jeigu jau šventi yra, jeigu kažkas groja, ar mes, ar kiti, tai jie nuo širdžio arba ploja, arba timšoka, arba, žodžiu, toks nuo širdumas daugiau yra. O didmiščiuose vis tiek jau tokie, jie ten visko prisižiūri, prisimato ir kažkaip taip kitaip yra ta reakcija. Ai, nenoriu būti nacionalistas, bet Žemaitija. Ne, šiaip, labai malonu žmonės yra Dzūkijoje, Suvalkijoje, tekdavo. Išskirtinai malonus. Tai, kai sakyčiau, tokiais pernimais laikotarpiais, kai būdavo šiek tiek sunkiau, kai miegodom kultūros namuose, nebūdavo kur. Ateina su bidonais pieno, ten su viskom žmonės neždavo. Mat, malonus, kad pasikalbėt. Dzūkija, man kad. Šilčiausiai esam sutinkami, tai tuose mažiausiuose miesteliuose, kur galbūt dar nėra net asfaltuoto kelio iki jų. Tai ten yra visą laiką žmonės, ir šilčiausiai jie ir maloniausiai sutinka. Ir automatiškai ten yra gražiausia visa yra architektūra ta pati, nes mažiausiai dar paliesta yra kažkaip ten, nu, tų žmonių mažiausiai gadinta, gal daugiausiai dar išlikė tų senų pastatų, kultūros namų nerestauruotų. Yra įdomu pažiūrėti, aišku, yra maloniau gruoti kažkur naujuose galbūt, kada yra gera ir aparatūra jau. Bet įdomu yra pamatyti visą tai, kas buvo sena ir dar neatkurta, net restauruota. Man tai didelio skirtumo nėra, ar arenui gruoti, ar mažame kultūros centre. Vis tiek žmonės yra, vis tiek turi atiduoti dušę žmonėm. Aš tai taip neskirstu, man visur gerai. On pašils, pavinkis tybas, on kis krikštau. Paupės, medom kvepų žaliuos, eslypas, dobilažyt, pagriovės, žalias laukas, jūka saulė, upės vengurių, balotas įvas numetutas, žaismi melsvam ežeru. Už vartų baltas vyšnės, kime kryžius rima vyns, sutiks meilė ją nuvyks ir už stalą pasvalins. Be kokių trijų dalykų nebūtų Jono? Be skrybėlės, be pranciškaus ir be country muzikos, aš manau. Na, visų pirma, be mano komandos, be muzikantų. Muzikantai tikrai atsidavę, kūrybingi, nors ir... Na, aš čia vyriausiu, sakykime, aš ansamblį pirmas pradėjau groti, jį užkūriau. Bet yra ir Edmundas Grubliauskas. Žemaitis, kuris nuo 88 metų gruoja, mano brolis dar seniau gruoja, Romas. Visų pirma, komanda. Antras, galbūt, idėja. Jau seniai būtumėm tikrai įsiskirsti, jeigu ta mūsų idėja nevienytų. Tai mums smagu, nors, pavyzdžiui, vat, rytoj rytą mes išvažiuojam iš Šiaulių į kitą, Ignalinos galą, prie Dūkštų, ten labai toli anksti rytą reikia 7 keltis ir važiuoti. Bet mes mežiuojam ir žinom, kad tam kaimelį tai tikrai bus superiniai žmonės, tai yra žolinės, yra šventės, yra tikrai, aš sakau, dabar žmonės labai, labai ruošės tokiam šventėm, čia ypač bendruomenės, kurios nu, puikiai dirba, tai, na, sakykime, mus jau sutinka kaip legendas, o žiūrėkit, pažiūrėkit, dar jie gyvi, dar gyvi. Tai vat, idėja. Na ir tikriausiai darbštumas dar, nes
būdavo tokių momentų, kai jau šiek tiek pavargsti atrodo ir, ir, ir va, vienas jau, nu, gal jau kiek čia, jau čia galima, tai ir į tų idėjų nebėra, dainų nebesukuriam, bet vienas sako, aš turiu dar kelias dainas, tai pabandau, tai va, susirenkam ir, ir pasižiūrim ir na, aš manau, kad tokie dalykai. Pavyzdžiui, manis, tai jau gyvenimo būdas, Jonis. Aš įsivaizduoju, kad Jonis tai yra kasdienybė, o visa kita papildomai. Tai mes vieną moterį turėjom kažkada. Tai Aurelija Čižauskaitė tokia šiaulietė. Tai tada dar Edmundas Čevinskas su mums 5 metus pradainavo ir kartu tada Aurelija Čižauskaitė. Tai va, tai, atsimint, tokia pelėda būdavo daina, kur jį dainuodavo, Edmundo daina. Tai va, Čižauskaitė jinai. Mes labai norėjom, jau tikrai mes miestą vyriško kompaniją iš tikrųjų visur, scenoje vyrai, autobuse vyrai, namuose vyrai, pas mane šeimo, mūsų šeimoje augom irgi, mes 5 vyrai gimėm, pas mane 2 vaikai vyrai, žodžiu, anūkas vyras, bet dabar turėjau porą anūkį, žinai, tai, tai geriau. Na, moteris, tikriausiai moteris, aš galiu tikrai padėkoti visų vyrų ir savo, ypatingai žmonoms, kadangi įsivaizduojat, kiek metų kentėt, kartu gyvenam, auga vaikai, jau anūkai, tai aš manau, kad kiekvienas čia pasakys, kad jų žmonos tikrai nukantrios ir, ir, ir pradžioje, aišku, būdavo sunku ten prisišlifuoti, kada išvažiuoja tos koncertus, Lietuvoje čia būdavo, išvažiuojom 2 savaitėm, į Dzūkiją kokį net 3 savaitėm išvažiuodavo, bet jos va, auklėdavo mūsų vaikus ir nieko nesakydavo. Mūsų žmonos niekados ten nedrigavo ir nesikišai mūsų kūrybą. Jos tik tai paklausydavo, ten savo nuomonę pasakydavo, bet jokių būdų ten nesakydavo, jūs ten to negrokit ar to nedarykit. Jos tą savo nuomonę turi, bet mums išsakydavo, bet visų pirma, kūryboje vyriška ranka visur buvo. Prana ranka, mano ranka buvo. Visų, visi kažkiek dadėdavo. Moteris neįtakojo mūsų kūryboje. Buvo ta Čižauskaitė mergina, kuri dainavo, bet į principę atlikėja buvo. Atlikėja. Čivinskas, amžinatilis, irgi savo įneš energiją, bet čia ir, kaip sakant, vyriška energija. Moterys mums nevadovavo. Kad mes tų moterų, nelabai viena tik tokia mergaitė buvo, Aurelija tokia, nu, dar buvo nedidelė, dar net 17 metų jinai buvo, dainavo su mumis metus laiko. Ir mes moterų daugiau ir neturėjom ansamblį. Vieni vyrai. Nu, tai žinot, moteris yra tus, tai nieko gera. Bet moterys vis tiek visada šalia, ar ne žmonos laukia, dukros kitur. Jos visada šalia ir kažkokia įtaka turi. Nu, jos jau pripratusios laukti mūsų per tiek metų. Jau aš atsimenu, jau patys pirmi mano metai grojimo buvo, tai Jungtinėse Amerikos valstijose sukakti metų kaip vestuvių švenčiau, o jinai namuose čia. Tai jau va taip ir viskas pasakyta tom, jinai priprato, užsigrūdino. Geras bėga greitai, bėga mintys ir žmonių veidai, bėga metai tarsi kritę pranašai, ir nėra jėgų sustok matai. Visų pirma, noriu palinkėti kūrybinės, tokios, sakykime, minčių kūrybinio. Tai žinoma, kai kuriems jau mums reikia iš sveikatos palinkėti. Nes jau
solidus esam kai kurie. Na ir aš dar noriu palinkėti mano jauniausiam, sakykime, Arvydas Žiobris, kuris groja kontrabosu, Aivaras Mūnėnus, kuris visai nesiniai apsižiūrėjo tik tais, bet jie yra labai gabus, aktyvus, jie energingi yra. Aš jiems noriu palinkėti, kad jie taip pat įsilaikytų kaip tie dėdukai, kaip va. Romas, Edmundas ir Pranciškus. Ir nespėjai savo vietos pažymė, kur tau kažkada sakysi jie. Man teko, ta prasme, būnant jau ir dar vaikui labai teko su Joniu ir pakeliaut. Ir aš kiek atsimenu savo makim jį, tai dabar aš kaip čia ir gruoju tam ansamblį. Lygiai tokia pat visi iki vieno radė. Ir po 10, 20, 30 metų aš taip pat įsivaizduoju viską. Ir muziką, ir veidus tos pačius. Ką čia linkėjusi? 3X'ai, normaliai, cigaras pergalė, bet nesijausim, kodėl nugalėjom, testim toliau tą, žingsniuokim normaliai per gyvenimą, čia linkėčiau visiems sveikatas. Palinkėčiau eiti tuo pačiu keliu, kaip iki šiol, ir kaip sakant, nu, nepavarkti. Daug dievė, kad mes dar muzikuotumėm. Ta prasme, kad muzikuotumėm ne tik komerciškai, gal dėl savęs. Kad ateitų tas malonumas pagruoti namuose prie žydinę. Kad ateitų tas malonumas padainuoti, kada susirenka šeimos nariai. Nes jis vieną tarpą buvo išblėsęs. Nes kada tu visą gyvenimą gruoji, dainuoji, tu nieko nebenori. Nori tyliai ramiai pasidėti. O kiek aš pamenu, mūsų šeimoje visą laiką muzika buvo. Amžinatilis tėvelis smuikų gruoja, mama daina dainuodavo. Ir mes, kai susirinkdavom anksčiau į tėviškę, tai visą laiką būdavo kūrybas ir dainavimą, ir vaikai ten pristatymus visokius darydavo, šau, tokius improvizacijas. Ir norėtųs, kad tas sugrįžtų dėl į mūsų šeimas. Kad dar tos sveikatos būtų, kad tos mūsų motoriukai nebuksuotų, kad kūrybinės idėjos dar aplankytų norėtųsi. Norėtųsi, kad kuo mažiau monotonijas būtų mūsų visam koncertinė, kad būtų kažkokių įdomių projektų. Žodžiu, kad dar krūtėtumėm ir kad mūsų tos dainas dar kažkokią tokią energiją turėtum. Kad neišrytų į žiedų, pirmų rasų ir spindulių. Jūs šiemą žiemą šitaip reikia, tada saldus bus vienas laidė. Ant tėvų dalgio šimenų, aukščių ražėdavo menų. Gal ant lygo varpai skambėjo, gal įpratė įdė. Tai buvo paskutinė muzikinių Šiaulių laida. Aš Aušra Plonytė ir visa kūrybinė komanda dėkojame, kad šį laiką buvote kartu. Nu, pabendravus su ne vienu mūsų mieste kuriančiu atlikėju, galiu drąsiai sakyti, kad muzikos klausytis reikia ne tik ausimis. Mūsų pirmąją reikia justi širdyje, tik tuomet jį džiugins, kels nuotaiką ir leis būti geresniais.